Sveiki gyvi, čia Vilkaviškio vienmandatės rinkimų apygardos numeris 68, antrojo turo kandidatų į Seimo narius debatai. Ši speciali agitacijos laida yra apmokėta Vyriausiosios rinkimų komisijos. Abu kandidatai turėjo dalyvauti mūsų laidoje, turi lygias galimybės išsakyti savo nuomonę ir idėjas, klausimus laidos dalyviams. Rengė ir žino tik šios laidos vedėjas. Debatų taisyklės paprastos, orientuojamės į vieną minutę, visos laidos trukmė 30 minučių, bet kadangi iš dviejų kandidatų šiandien šiuose debatuose turim tik tai vieną, pona Algirdą Butkevičių, sveiki gyvi. Sveiki. Kuris priklauso Demokratų sąjungos vardan Lietuvos kandidatų sąrašui, kandidatuoja nuo šios partijos Vilkaviškio rinkimų apygardoje. Tai kalbėsimės, ko gero, nesilaikydami to griežto reglamento, nes kitas kandidatas Joris Juškauskas, Lietuvos socialdemokratų partijos kandidatas, laidoje nedalyvauja, netvyko dėl mums nežinomų priežasčių. Pone Algirdai, kaip sekėsi pirmajam ture? Ką naujo išgirdot susitikimuose su rinkėjais, kaip sekėsi? Galiu pasakyti, kad pirmajame ture tikrai sekėsi gerai, tikrai nesitikėjau, kad surinksiu 5800 balsų. Kodėl nesitikėjot? Nu, dėl to, kad galvojau, kad vis tiek balsai labiau pasiskirsis tarp daugelių, tarp visų kandidatų gal tolygiau dalyvavusi Vilkaviškio rajono vienmandatėje apygardoje, bet pagrinde pasimatė, kad balsų koncentracija vyko pagrinde dviejuose, tai pasakyčiau, kandidatuose, tai mano ir Jorio Juškausko, nes surinkau 5803 balsus, jeigu tiksliai. Ačiū. Tai iki pergalės pirmajame ture pritrūko 300 balsų, man reikėjo 6600 balsų ir būčiau tada laimėjęs, bet tai yra vienas dalykas, tai tikrai norėčiau pirmiausia padėkoti Vilkaviškio rajono gyventojams ir taip pat padėkoti Kudirkos naumiesčio gyventojams, dėl to, kad Kudirkos naumiestis yra prijungtas prie Vilkaviškio viso rajono, nes Vilkaviškio rajone sumažėjo gyventojų skaičius ir tuo pačiu sumažėjo rinkėjų skaičius. Tai tikrai esu pirmiausia dėkingas tiems rinkėjams, kurie už mane balsavo, savaime suprantama, tuo pačiu norėdamas pasinaudoti progą ir norėčiau pakviesti, kad ateitų į antrą rinkimų turą, nes man labai svarbu dėl to, kad skleidžiama informacija, kad jau Butkevičius yra Seime ir, taip. Ir reikėtų rinkti kitą kandidatą. Ir Butkevičius yra Seime ir galimai netgi ir valdančiojoje, daugum valdančiojoje, būsimoje valdančiojoje koalicijoje, kuri pradėta jau burti rinkimų naktį, tai tokios tarsi ir motivacijos rinkėjų gali nebūti. Kaip jūs jį motivuojat šiom kartu? Matot, čia paprasčiausiai yra tam tikra apgaulė žmonių, dėl to, kad jeigu laikytumės tokio principo, tai reiškia, kad jau kandidatai dalyvaujantys Seimo rinkimuose neprisima atsakomybės už visus partijos galutinius rezultatus, arba jeigu aš va kandidatuoju su oponentu iš socialdemokratų partijos, tai faktiškai jų yra, kiek suskaičiavo, 8. Antrame turė dalyvaujantys Seimo nariai, kur praktiškai irgi tas pats principas, jeigu jį išrinks arba oponentą išrinktų, tai irgi būtų tame rajone 2 Seimo nariai. Tai iš vienos pusės yra negrabinga. Dabar dėl jūsų užduotų klausimo, kaip vertinu vis dėlto dabartinę sudaromą valdančią daugumą, tai pasakyčiau, kad mano nuomonė kalbėtis reikia, bet kol kas aš nematau to tikro užtikrintumo, kad jau tos trys partijos, valstiečių, žaliųjų partija, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos ir socialdemokratų partija, skaičiuojant matematiškai, galėtų sudaryti daugumą. Tai turi būti arba tam tikri dar paslėpti ėjimai, kurių gal ne visi žinoma. O kas yra, kokie ėjimai galimi yra paslėpti? Aš nebendravau su socialdemokratų atstovais, bet kiek teko kalbėti su mūsų partijos pirmininku, Saulium Skverneliu, tai jis irgi sakė, kad nesupranta, kai kada ponios Blinkevičiūtės pasisakymų tai, kad tik trys tos partijos kurs,
Tai vakar mes turėjom partijos valdybos posėdį. Tame posėdėje buvo liktai akcentuojama, gal bus laisvų Seimo narių, kurie laimės rinkimus, bet nepriklausantis jokiai partijai. Laisvųjų agentų. Laisvųjų agentų. Kurių būna visą laiką Seime. Žinot, jeigu, aš suprantu, kada laisvi agentai prisijungia, kada tu turi Seime daugumą. Jūs kaip žurnalistas... To, tai labai puikiai, tai tikriausiai jau per eilę metų pasidėjo. O kiek jūsų didžiulę patirtim politinę, kaip jūs manot, kokia tų laisvųjų agentų gausa gali būti šitam Seime? Kiek jų gali būti? Kiek turi, taip sakant, tie, kurie būrė šiandien tą galimą būsimą koaliciją? Kokia turi manevro laisvę žiūrinti tuos? Čia labai svarbu, kaip mes įvertinsim Lenkų rinkimų akcijos, ne du atstovus, ar jie tikrai turės laisvę pasirinkti ir dalyvauti valdančioje daugumoje, nes Tomaševskio būdavo nurodymas dažniausiai, kad jie nepriklausytų jokiai politiniai frakcijai Seime, o daugiausiai dalyvauto tik mišrioj grupėje, tai vienas sprendimas ir aš manau, kad be šitų dviejų žmonių dar galėtų būti nu, maksimaliai 4 arba maksimum 5 tokie, kurie nu, ateitų, kaip sakyt, patys save įsikėlę, arba kaip yra regionų partijos, nu, pavyzdžiui, Pinskus ir gal Palionis laimėtų, kur aš realiai matau. Ponas Antanas Vinkus, regionų partijos kandidatas. Teisingai, tai Antanas Vinkus, tai išėjęs į antrą turą. Daugiau rezervų kažkodėl nematau. O kalbant ar plėtojant šiek tiek dėl to rezervo, Lenkų rinkimų akcijai nebūtų intereso šlietis prie valdančiosios koalicijos būriamos. Tarsime, dabar kalbam apie tai, kad galėtų būti galbūt lengvas toks grobis, ar kaip čia pavadinti. Tai jūs taip nemanot, kad lengva būtų prisiviliot Lenkų rinkimų akcijos atstovus Seime į būsimą koaliciją? Aš manau, kad... Didelio vargo gal ir nebūtų, bet aš galiu pasakyti dėl to, kad teko juos kažkada pakviesti į valdančią daugumą, kada buvo ministro pirmininko. Pirmiausia, jie pasako, taip, mes galėtumėm dalyvauti, bet labai turi ambicingus, reiškia, reikalavimus, keliamus, reiškia, jeigu ateina valdančią daugumą. Ministrų postai, viceministrų postai. Tai tarant, balsų nedaug, o sąlygų daug, ar ne? Taip, tiesiog kitas iki atneša sąrašą, netgi su tam tikrais... pavadinimais investicinių projektų, reiškia Vilniaus krašto regionui ir tada jau prasideda tam tikra įtampa. Iš pradžių dar tai būna, kaip sakyti, derybos be tam tikrų kategoriškų keliamų reikalavimų, bet tie keliami reikalavimai, kodėl mes ir tuo metu atsisakėm jų, kaip sakyti, daugumoje buvimo, su kiekvieno mėnesiu, su kiekvienu pusmečiu vis atsiranda nauji, reiškia, reikalavimai, kurie nebuvo, reiškia, išreikšti tam tikruose dokumentuose, kada buvo kūrima valdančioji dauguma. Va čia yra pasitikėjimų. Taip. Arba koalicijos sutartė, arba būna netgi priedas prie koalicinės sutarties. Rai, dabar socialdemokratų lyderė, socialdemokratai, kurie yra pirmi po pirmojo turo, pagal gautą mandatų skaičių, kalba apie tai ir kalbasi su jūsų partija, demokratų sąjunga ir valstiečiais ir žaliaisiais. Tai tarsi dabar yra kontūrai koalicija iš trijų partijų. Kaip jums atrodo, to gali užtekti, žvelgiant į dabartinius tarpinius rinkimų rezultatus, matant būsimas dvikovas Lietuvoje, kokios būtų jūsų įžvalgos ir prognozės? Ar pavyks iš trijų koalicijų? Galiu pasakyti, kadangi mylėjau visada matematiką ir toliau ją myliu, pasidariau matricą, surašiau tas tris partijas, aišku, aš galiu pasakyti ir toliau dabartinių valdančiųjų daugumos partijų. Pirma tai, aišku, skaičius, kurie dabar yra laimėję daugiamandatę apygardoje pagal visas tris partijas. Paskui yra kandidatai dalyvaujantis, reiškia, antrame ture. Įvertinau, reiškia, jį pirmiausia, jeigu visi laimė, tie iš tų trijų partijų žmonės kiek. Tai žinokit, bet kokį algoritmą taikysi, bet kokius skaičiavimus atliksi, daugiau 66 negavau galutiniam rezultate, kad galėtų būti iš tų trijų partijų daugumoj. Objektyviai vertinant, 66 reikia. Taip, 65, 66. Dar trūksta, taip. Minimalios frakcijos. Jo, reikia... Kokia išeitis? Ką reikės daryti? Išeitis, tai va taip. Būrėjams šios koalicijos? Kokia išeitis, tai kaip minėjom, viena išeitis reiškia pritraukti tuos laisvuosius, kurie nepriklauso iki politinės partijos frakcijai. Bet tai daug žaidėjų, koalicija trapi, sąlygų daug.
Taip. Ir nieko stabilaus. Ir matot, ir jeigu juos pritrauks ir tik paskui, ir jie tik sudarys, su jų pagalba sudarys 71 Seimo narį, valdančioje daugumoje tai bus labai sudėtingas darbas. Tikrai laukia didžiulį iššūkį ir radikalius, kai kada reikės priimti sprendimus, o jie, nemažas procentas yra naujų Seimo narių, kurie išdalino įvairiausių ir populistinių pažadų rinkėjams, o tie populistiniai pažadai artimiausių metų pasimatys, kad jų neįmanoma gyventi dėl įvairiausių objektyvių priežasčių, tai bus labai sudėtinga. Ir tada, kas gali būti būsimai galimai premjeriai Vilijai Blinkevičiūtei, spaudimas dar labiau sukiltų, negu kad prieš rinkimus? Tai čia savotiškas išbandymas, jeigu jau debatuose sukyla spaudimas, tai reikia susitaikyti, tai nu, gal su kažko tai stipriai pasikonsultuos arba tiesiog patars, nes jeigu debatuose kyla spaudimas, tai vyriausybės net interviu ložė, metu, net interviu, interviu metu duodant, kur tu gali, nu ir neatsakinėti tą klausimą. Jūs buvot kartu, pažįstat Viliją Blinkevičiūtę, ar va, tokioj košiai galimoj, ar ne, kur pakalbėjot, kad gali būti sudėtinga priiminėti ir sprendimus, ir dirbti, ir sąlygų įvairių daug. Ar jinai norėtų dirbti, vadovauti vyriausybei tokiom sąlygom, kaip jums atrodo? Apskritai, ar tikit, kad jinai bus premjerė? Aš manau, kad šiuo metu jinai nebeturi kito pasirinkimo. Tikriausiai jūsų žurnalisto dėka jinai buvo pastatyta ir priremta prie sienos, kad jinai nebeturi laisvės, kaip sakyt, išvengti jau, reiškia, tiesioginio atsakymo. Atsakymo ir, manau, kita priežasis buvo tai, kad pasimatė žmonių tam tikras nusivylimas ir abejonės jos, kaip sakyt, nu, kalbomis ir duotais pažadais. Aš manau, kad vidinis kažkoks uždaras pokalbis įvyko, kad jinai reikalaujant, kad jinai pasisakytų, ką bus ministrė pirmininkė. Atsiminkim, nu, politikai tikriausiai tą žino, kad nu partijos lyderio maždaug nuo 60 iki 70% priklauso partijos reitingas. Na, tai va, Nemuno Aušra ir Remigijaus Žemaitaičiaus atvejis tą patvirtina, ką jūs, ko gero, sakot. Tik 8 metus buvo partijos pirmininkas, jo, žiūrėkit, jūs buvot socdemo partijos lyderis. Taip. Ir vat kaip jums įdomu, kaip atrodo, ar Vilijos Blinkevičiūtės, na, toks abejonės reikštos ir viešai, ir blaškimasis, kurį galima būtų vertint kaip lyderystės tam tikras toka, turėjo įtakos rinkimų rezultatams. Tai, kad jie vis dėlto yra, nu, tik per vieną mandatą socdemai pirmauja nuo valdančiosios pagrindinės partijos, konservatorių turiu galvoje, tik per vieną mandatą įsiveržė į priekį. Tas turėjo įtakos tie neužtikrintumas Vilijos Blinkevičiūtės blaškimasis dėl noriu premjeriauti, nenoriu. Aš jau pasakysiu auksinės tikriausiai mintis amžinatilsio profesoriaus Sakalo. Jis įsakyto visą laiką politiniam gyvenimui, kad priešą padarink abejojančių, abejojantį padaryk draugų. Tai va tie abejojantys, kurie galvojo, kad tikriausiai balsuos už socialdemokratų partiją, dalis jų atsitraukė per juos šitą blaškimąsi ir neturėjom atvirtos pozicijos. Galiu tą drąsiai patvirtinti. Mano taip manimu ir manimu jie galėjo surinkti maždaug 23-24% rinkėjo balsų daugiamandatėje apygardoje. O kur tie atsitraukusieji nuėjo? Už ką jie balsavo? Arba jie visiškai netėjo, arba jie tiesiog... Ką pasirinko? Ta, daugiausia tokie žmonės, kada tiki, kad tikrai balsuosiu, daugiausia, didžiausias procentas neteina. Jūsų apygardoje Vilkaviškyje dabar neturiu tiksliai skaičių, bet ta Žemaitaičio partijos Nemuno Aušra atstovas liko gerokai už antrojo rinkimų turo borto, ar ne? Tai kaip įrodo liktais, kad pas jūs išvengta to tokio, reiškia, bangelės, gal, galima sakyti, ne bangos, ar ne? Kaip pavyko? Kodėl? Turit paaiškinimą kokį? Turiu. Taip, daug metų Suvalkijos esu žentas, tai galiu pasakyti, kad suvalkiečiai pasižymė racionalumu. Ir jie pirmiausia žiūri į asmenis, kurie dalyvauja tame sąraše. Tai yra vienas dalykas, kada jiem reikia vienmandatį apygardoje vertinti tam tikrus žmonės. Tam tikrus žmonės, ir aš jums galiu pasakyti, kad 16 metais pralošiau ponui Smirnovui rinkimus, atsimenu, tada man skambino bendruomenės pirmininkai, skambino kai kurie ūkininkai, sakė, mes susivienėjom ir Algirdai nepyk, reiškia, mes turim dar vieną valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovą išrinktą apygardą dėl to, kad konservatoriai negalėtų paimti valdžios, nes jie buvo tą pradėję girdyti. Tai yra vienas dalykas, jeigu kalbam apie vienmandatės apygardų sąrašą. Antras dalykas, tai matau, kada buvo balsavimas už partijas.
už Nemuno aušrą balsavo gana aktyviai. Mhm. Aktyviai tai reiškia, kad jie tikėjusi, jie, kaip sakyti, vertino dvejopai. Pirma, tai žiūrėjo, kad žmonės, kurie tikrai yra, kuriais galima pasitikėti. Čia vien mandatė. Kitas, o balsuojant daugia mandatė, apygardą, aš jau socialdemokratai tenkia visą laiką laimi, mano sukurtos kažkada skiriausi, ir tai jie galvoja, kad reikia įvesti ir naujus. Ir žiūrenkantis asmenybę, žmonėms nebuvo svarbu, kuriai partijai jis taip priklauso. Viena ar kita, ir gal būt pakeitęs net kelias partijas. Ar ne? Bet vis dėlto reikia pripažinti, kad jų trečias išliko ir Nemuno aušros, tai dar kai kurie ir suteikė, kaip sakyt, balsų ir tos partijos atstovai. Gerai, daug kalbam apie tą partiją, bet baigiant jūsų įsivaizdavimu, bus įmanoma apeiti Nemuno aušrą būsimam Seime, kad neliktų už valdžios borto, ar ir kokios būtų jūsų prognozijos dėl šitos partijos? Jeigu, kaip sakiau, dėliojant matematiškai, nematau. Kol kas nematau, mm-hmm. nebent, nežinau, jeigu nebent kitas dar gali būti variantas, jeigu liberalų sąjūdis prisijungtų. Tai bet liberalų sąjūdis, sako, nenorys aikštės dėl to, kad ir valstiečiai yra kliuvinys jiems, juo labiau Nemuno aušra. Tai čia niekaip, ne, ko gero. Tai žiūrėkim, tai tada būtų taip, šitos trys mūsų paminėtos partijos, ne, mm-hmm. socialdemokratai, demokratai. Vardan Lietuvos, demokratai mūsų ir valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Tai yra kitas kelias prisijungę dėl liberalų sąjūdį. Mm. Tai tada išsisprendžia šitas klausimas ir tikrai dauguma yra užtikrinta. Tai tada išvengi Nemuno aušros. Mm. Bet jeigu liberalai pasako, kad ne, tai aš tikrai nematau kito kelio, kaip turės susėsti už stalo ir pradėti kalbėtis, gal netgi prezidento ofiso. Jums būtų priimtinas toks koalicijos partneris Remigijus Žemaitaitis. Jūs įsivaizduotumėt galimybę dirbti vienoje koalicijoje kartu su šia partija ir jos lyderiu? Aš manau, tai tik su viena sąlyga, jeigu tai būtų padarytas viešas atsiprašymas, viešas pareiškimas, kad tai buvo pasikarščiuota, kad tai buvo kažkokio emocinių pagrindų, bet šiuo metu kol kas nematau tokios galimybės. O kaip tas atsiprašymas turi skambėti? Tai jau čia, žinot, jisai pats turėtų visą tai padaryti, vis dėlto čia yra tarptautinis jau klausimas. Mm. Tarptautinio lygio ir antisemitizmas, nu tai yra to. Bet ta prezidentūra pastebi tarsi jau pokyčių Žemaitaičio retorikoje ir pasisakymų po rinkimų. Po rinkimų jau švelnėja tie pasisakymai. Ar to pakanka? Ne, šito tikrai nepakanka ir aš manau, kad šitas pareiškimas turėtų gimti ir atsirasti prezidentūroje. Aš manau, kad turėtų būti susitikimas tarp jo ir prezidento. Ir jisai turėtų, reiškia, aiškiai ateiti su tam tikrų pareiškimų, kur prezidentas, kaip jūs sakot, nu, mato, kad jau šiek tiek jo retorika švelnėja ir tai, kad dirbant Seime tikrai tokie dalykai nepasikartos ir tikrai bus išvengta. Supratau, ponia Algirdai, o žiūrėkit, o apskritai, kalbant apie dabar, nu, tokia ryškėjančia, ar ne, būsimą valdančią koaliciją, vis į ateitį kalbam. Socialdemokratai, valstiečiai, demokratai, galbūt net ir, vat štai Nemuno aušra, programiškai, pagal programinės nuostatas, čia įmanomas toks derinys? Ko matytumėt daugiau, panašumų ar skirtumų? Žinot, šiuo metu aš tai matau apskritai, jeigu vertint jau išrinktus kai kuriuos Seimo narius, nenoriu vardinti ten Antano pavardės galą, ne? Tai matau, kad žmonės vis dėlto rinkimuose nu, nevertina žmonių kompetencijos, kuri yra labai svarbu valdant mūsų valstybę. Ir jeigu taip aš pasižiūrėjau, aišku, nemažai žmonių yra tokių, kurių nepažįstu, tikrai nenorėčiau negiamai kalbėti, bet žiūriu pagal tai, kokiuose buvo pareigose. Reiškia, kiek metų to dirbo ten, ar savivaldos lygį. Tai kada įgyja tam tikrą žinias, patirtį ir paskui gali atsinešti Seimą. Bet yra tokių, kurie, nu, galima sakyti, vos neskirių vedėjai, kaip sakoma, ten savivaldybės lygiai, tai galima sakyti, jiems reikės labai daug mokytis. Mm. Mokytis Seime, ypač kada mes turim ir geopolitinę tokią situaciją, kada matom naujo biudžeto įstatymo projektą, kuris yra, pasakyčiau, bomba naujai valdančiai daugumai, kur reikia žinių kompetencijos išvengiant ir atrimint, žinant, kokia bus opozicija, kad tai yra gana tokia patyrusi, gana yra agresyvi, gana tokia, nu,
turintis įvairiausių minčių, kaip sukritikuoti tam tikrus įsakymus. Opozicija nesaldainiukas. Opozicija bus tikrai nesaldainiukas. Jūs paminėjot, kad reikės kandidatams patekusiems į Seimą mokytis. Kai kuriems, vat, net ir tos galimos būsimos koalicijos nariams, ne tik mokytis, bet ir taikytis. Štai atrodė, kad Skvernelis ir Karbauskis jau yra nesutaikomi. Dabar bando sėstis į tą patį vežimą. Pavyks jiems tame vežime kartu važiuoti? Viskas galima, kai sakyti, politika tai yra kompromisų menas ir reikia vertinti tai, kad Karbauskis nebus Seime. Tai čia yra viena tokia iš lengvinančių aplinkybių ir tada jau, aišku, jau ir pono Karbauskio, jeigu pastebėjo mane, buvo jau retorika irgi truputį keičiasi, jau nebekalba, kad negali būti, gal jau nebenorės būti ministrų dėl to, ką buvo premjerų. Bet žiūrėk, kad jūs sudarinėjot, lipdėt koaliciją, tiksliau, ne jūs, o 16 metais, ar ne, kai buvo lipdama koalicija, tai jūs dalyvavot tam procese, bet jau gal labiau stebėjot į šalies. Bet buvo dar lyderis. Ne, aš buvau lyderis ir aktyviai dalyvavau. Taip, 16 metais buvot lyderiu, tada buvo sulipdyta koalicija valstiečių ir socialdemokratų, kurie vėliau dėl to sąjungos ir suskilo, ar ne? Tai vat, turint ir šitą patirtį galvoju, dabar jums nekeistai atrodo, kad Vilija Blinkevičiūtė ir socialdemokratai visą tai pamiršė, staiga atvirų glėbių pasitinka Ramūną Karbauskį. Tai, nebus čia tu tuo metu suskilo problem. Ne dėl to, kad buvo ta koalicija sudaryta, aš manau, dėl to, kad pasikeitė pirmininkai, kai kurie, kaip aš ir dar keletas senbuvių mūsų. Bet tada negalėjo būti kartu, dabar tarsi ir sako, kad galėtų. Ar čia neveidmainiavimas yra šioks toks? Žinokit, jeigu kalbėti apie socialdemokratų partijos lyderę, tai galiu pasakyti, nuo 1996 metų iki 2000 metų jinai buvo konservatorių vyriausybėje ir ponios Degutienės, socialinės apsaugos ir darbo ministras, buvo viceministrė. Taip? 2000 metais susikūrė ar taip Paulausko, kaip tie, naujoji sąjunga partija, jinai tampa partijos pirmininko pavaduotoja. Taip? Ir tampa socialinės apsaugos ir darbo ministrė. Algirdas Brazauskas, buvęs premjeras, atsistatydina 2006 metais. Ir tuo metu istorija labai įdomi, formuoja laikiną vyriausybę, kol patvirtins naują programą, kol susidars. Tuo laikinosios vyriausybės sudėtyje Blinkevičiūtės nėra, nes nesutinka tuometinis prezidentas Valdas Adamkus. Ir pradėjom aiškintis, kodėl. Tai buvo, nenoriu prisiminti, tu buvo įsakyti rimti argumentai ir man tai, pavyzdžiui, aiškus tie argumentai. Tai tada buvo tariamasi su ją, kad jinai sako, aš ateinu pas socialdemokratus, bet jūs susitarkit su prezidentu Valdu Adamkumi, kad reiškia mane paskirs ministrė. Pažiūrėkime, konservatoriai, naujoji sąjunga, socialdemokratai, tai reiškia žmogus, kuris gali laviruoti ir labai, taip žinot. Kartais gerai, kartais ir labai. Kai kada jau geriau, tai aišku, gal nereikėjo taip, kai kada buvo pasikarščiuota mano, aš irgi, bet tai jau geriau išlaikyti tam tikrus principus. Bet dabar Vilija Blinkevičiūtė sako, griežta ne konservatoriams ir ragina jų lyderį Gabrielių Landsbergį jos politiškai neprievartauti. Tai čia vėlgi nuoširdžiai tą sako, ar po rinkimų galim net pamatyti ir kažkokius, reiškia, nuo to, ko dabar nesitikim, galbūt čia turiu galvoje vyriausybę, vaivorykštinę, ar mažumos vyriausybę su konservatorių parama. Jūs paminėjot, kad na, sulipdyti centro kairės koalicija nebus lengva. Tai galim dar kažką tokio pamatyti, ko šiandien gal neįsivaizduojama? Ne, aš manau, kai vaivorykštinės, reiškia, daugumos nebus. Nes aš puikiai ir prisimenu, ir kai kurie dar politikai, esantys irgi Seime, mažumos vyriausybė dirbti yra labai sudėtinga. Praktiškai neįmanoma įgyvendinti užsibrėžtus tikslus. Vos ne 60% turi įgyvendinti daugiau programinių pažadų duotų iš tos opozicinės pusės, kurie prisižadėjo savo rinkėjams ir jie tuo naudojasi ir labai laimė. Tai tada aš jau manau, būtų tikriausiai greičiau pirmalaikiai rinkimai, negu socialdemokratai sutiktų sudaryti koaliciją su konservatorių partija. Greičiau jau pirmalaikiai rinkimai, nei vaivorykštės koalicija. Negu vaivorykštės koalicija, bet aš manau, kad susitarimas įvyks, matau tam tikrus jau ir prezidentų
pasisakymus tam tikrų. Nes niekas nenori pirmalaikių rinkimų. Visus gazina tas scenarius pirmalaikių rinkimų, nes tai brangu. Pinigai jau partijų kasose išsekė, ar ne, ir atlaikyti ir patiem rinkėjams sudėtinga būtų dar vienus rinkimus po šito maratono. Politinis nestabilumas ne tik viduje, bet jis ir persikėlė, mes jau gyvenam Europos Sąjungoje. Bet realiai toks scenarius irgi neišvengiamas. Neišvengiamas, bet aš manau, kiek atsimenu praktiką, kada buvo Pakso kandidatūra tvirtinama į ministrus pirmininkus, kada Vagnorius atsistatydino, atsimenam tikriausiai tą laikotarpį. Ir iš pradžių buvo labai daug neigiamai nusistačiusių politikų prieš jį. Ir buvo aiškiai pasakyta, reiškia, išgazdinti politikai, kad jeigu nepatvirtinam šitos kandidatūros, reiškia, nauji Seimo rinkimai. Tai žinot, kiek balsavo, tikrai, jeigu mano atmintis nemelo, 99 metai tikriausiai buvo, 106 atrodo. Nu, pats Seimas vis laiks, dar nenori pasileisti, tą matėm ne taip jau ir senai, kada čia buvo siūlymas konservatorių paleisti Seimą prieš šiek tiek daugiau nei metus. Teisingai. Ir nebuvo didelio noro pasileisti. Gerai, ponia Algirdai, turėjot aktyvę, ko gero, rinkimų kampaniją, susitikinėjot su rinkėjais, kas žmonėms labiausiai rūpi šiuo metu. Jūsų apygardo ir galbūt tie rūpesčiai susidubliuoja su visos Lietuvos rūpesčiu. Ką įvardintumėt problema Lietuvoje numeris vienas? Numeris vienas, aišku, labai sunku įvardinti dėl to, kad pirma, žmonės retai ateina į susitikimus, jeigu organizuoja tiesiogiai. Tie žmonės, kurie ateina į susitikimus, jie pirmiausia išreiškia labai neigiamas tokias emocijas valdžios atžvilgių. Tiesiog valdžia bloga. Ne? Valdžia bloga, aišku, yra tam ir pagrindo, nes, pavyzdžiui, regionuose darbo užmokestis, kada matom vidutinis, kaip Zarasuose, 900 eurų, ne, o Vilniuje 2800 eurų. Tai, bet kita yra blogybė tai, kad mes kai politikai dažnai būname, nu, jeigu tu nori daryti tam tikrus debatus, ne prieš rinkimus, bet mokslo metais, ne? Tai šitą aš nežinau, kodėl praktika yra tokia kvaila taikoma, draudžiama politikams lankytis mokyklose, kolegijose arba tai šitam, nes jeigu nėra stipraus bendradarbiavimo tarp politikų, bendruomenės ir vietinės valdžios, dabar matom regioninę politiką, kas vyksta, 1,6 milijardo eurų skirta, pinigai praktiškai panaudoti, jų panaudojimas vos, vos tik juda. Tai šitą, žinokit, išsako labai daug problemų, bet ką noriu pasakyti, Mažeikiuose teko diskutuoti su įvairių įmonių administracijos topais. Iš pradžių būna gana neigiamai taip nusistatę ir kad čia reikia naujų veidų, čia reikia tam tikrų pokyčių, bet kada pasakau, kad reikia pirmiausiai žinių, reikia patirties, reikia žinoti, kaip vyksta derybas ir tai yra ir tarptautinė aplinka. Tai galiu pasakyti, po 25 minučių tokios diskusijos su specialistais įvyksta lūžis. Mm. Tai va tasai parodo, kad trūksta komunikavimo. Tai jūsų įvardinta problema yra trūksta dialogo kažkokio tai tarp politikų ir visuomenės, žmonių. Čia, ko gero, priežastis yra ir vienoje, ir kitoje pusėje. Kad, nes, ir dėl to atsiranda didžiulis nesusikalbėjimas. Ar, ne? Ar įmanoma kažką pakeisti? Ir matau, atrodo, kad visuomenė tampa kaip nebereikalinga. Mes jūs išrenkam ir jūs patys sprendžiat, kaip sakyt, visas problemas, liktai nesitardami su visuomenė. Aš manau, kad reikalingas tam tikras, kaip vadinasi, kažkada Didžiojo Britanijoje social contract, socialinis susitarimas, kuris turėtų būti skleidžiamas visuomenė ir visuomenė galėtų išsakyti savo matymą ir savo norus. Gal tas matymas ir bus kiekada, nu, keistokas, bet to nereikia bijoti. Tai reikia visuomenė įtraukti tą politinio gyvenimą ir veiklą. O kaip? Koks paprastas būtų būdas? Pavyzdžiui, aš pamačiau, kaip finansinis raštingumas krito, taip, Lietuvoje, lyginant su 2013 ar 2015 metais, paruošiau studiją finansinis raštingumas ir investavimas, kaip jaunimą apsugėtuoti. Tai iš pradžių žiūriu taip, nelabai aktyviai, o dabar, jeigu išpildyčiau jų kvietimus, tai praktiškai kiekvieną savaitę turėčiau važiuoti kažkur tai gimnaziją. O Vilkaviškio jaunimas balsavo už jūs? Kaip jums atrodo, ar kas jūsų buvo rinkėjas? Statistinis, taip sakykime. Galiu pasakyti, kad dalis jaunimo balsavo dėl to, kad aš ir Kybartų Kristijono Donelaičio gimnazijų susitikinėjau ir pamokas pravedžiau Aušros gimnaziją, kur man buvo pasakyta, kad mes per atestatų įteikimą, kad mes turim bendras programinės vos nenuostatas. O dažnai lankotės savo apygardoje?
Taip, tai jeigu nerinkiminės kampanijos metu, du kartus per mėnesį ir jeigu vyksta renginiai, tai stengiuosi visuose renginiuose dalyvauti. Nu, tai matyt, tai ir atsispindi pirmojo turo rezultatuose. Laukia antrasis turas, linkiu jums sėkmės. Tai buvo Algirdas Butkevičius, Demokratų sąjungos vardan Lietuvos kandidatas Vilkaviškio rinkimų apygardoje numeris 68. Ačiū, kad žiūrėjote, iki pasimatymo.